Lekūnas neturėjo variantų įmesti kamulį Peinui. Čia jau fejerverkais kvepėjo, tačiau Patrikas Milleris. Midlerankių krepšininkų yra tarp taikliausių lygos snaiperių. Tai netikėtas rezultatas. Štai kaip Rytas šiandien nusiteikia spręsti klausimus puolime. Skraidybė. Dar kartą Normantas. Gal Smailagičiui pritraukė du varžovus Kroatas prie savęs. Smailagičius. Žemė oras čia. Tiesiai į rankas. Čia Donatui Sabeckiui patiko jo kamulio Sabeckis. Seja Armudas. Gražu. Ir Jonatanas Elmoras. Ir Bontonas pats imčius iniciatyvos, paskutinis emetimas, 3 taškai! Aizekas Bontonas, 24-19, 8 Bontono taškai. Virginijus Bulotas ir dabar nusprendė pasikviesti į Nevėžio komandą. Įžiai startas viename susitikime blykstelėjo, kaip reikia tokį! Baldūnui nepavyko, Kasparas Berzinis antruoji bandymų drebina Nevėžio komandos krepšio lanką. Šiūnui derinys, kartu jo globą perima buvo, bet čia Žalgirio komandos firminis. Tobulos derinys, dvi opcijas. Blokuoja jo nesą kamonį Trakiūnas, kontratakoje dabar labas kas. Ir jos tada žiūrėjimas ir visau. Trakiūno labai geras sprendimas. Bandys centruoti prie žemesnį Liekavičio. Taip, ir vėl Kalniečio pagalba. Butkevičius iš viršaus. Įspūdingiausias šio mačio momentas. 12. Melagičius. Sila. O, dėda mano su pražanga. Oho.